Labas vakaras. Pirmiausiai, tai norėtųsi pasidžiaugti dėl atmosferos. Tokią atmosferą norėtųsi matyti kiekvienose rungtynėse ir tokį palaikymą turėti. Tikrai yra visai kitos emocijos ir žaidėjams, ir treneriams, ir visiems. Tikrai ačiū fanam ir tikimės, kad tose pirmose namų rungtynėse playoffuose bus gal pilna net arena. Tai būtų tikrai tai, ko norėtume, ir manau, tai yra, ko Klaipėda yra nusipelniusi. Apie rungtynės, tai pradėjom tikrai su labai gera koncentracija, užbaigėm su labai prasta. Tai pagrindinis dalykas, manau, nes nu, kai kurios dalykus tikrai pavyko įgyvendinti, kažką tai iš jų, kur idėjos buvo kažką atimti, tas pavyko, bet pabaigoje tai viskas vis tiek rėmėsi apie koncentraciją ir sprendimus. Būtent jums buvo svarbios Šiaulių komandos rungtynės su Pasvaliu, ar krepšininkus informavote per pertrauką, koks tas rezultatas būtent kitoje arenoje? Manau, informuoti nereikia, nes visi yra gyvena tokiam amžiuje, kad labai greitai tą sužino. Tai, ne, sakėm, kad svarbiausia yra galvoti, ką darom dabar, su kokiam idėjom žaidžiam ir ką norim padaryti. Nes tai gali tai mums prisireikti serijoje su priešininkų playoffuose, dabar su Žalgiriu, tai dėl to pagrindai žiūrėjom. Ar realu ne tik priešinti Žalgirį, bet tarkim jį įveikti, bent savo aikštėje? Tai kad mes geriau išvyką žaidžiam. Tu šiandien laimėjot namie. Nu, laimėjom po ilgos pertraukos namuose, laimėjom geras rungtynės. Tikrai buvo geros rungtynės, tikrai geras tas toksai fiziškumas. Manau, labai gerai buvo prieš play-offus tokias rungtynės sužaist. Ir ne tik, kad buvo labai gerų momentų, bet kad buvo ir tų blogų momentų. Tai nu, visada, kaip sakau, yra išvadas geriausiai tu padarai iš blogų momentų. Tie blogi momentai klaidos, vėl taip, daug klaidų. Taip, 13 klaidų antroje pusėje ir vėl 20 klaidų. Mes su 20 plus klaidų laimėm prieš Rytą, pramesdami dar 9 baudos metimus. Tai nu, vėl. Ar padėjo kažkiek ir ten gynybos sistemas, dažnai kai kaitaliojot ir stepautų gynėtės ir keitėtės ir trumpai aikštės sustojot, tas padėjo kažkiek? Taip. Tikrai taip buvo. Kai kurios idėjus, su kuriuo ėjom, sakau, tikrai pavyko atimti kai kuriuos dalykus, kas liečia taktinę pusę, nes nu, Rytas yra labai gera spot-up metanti komanda, tai pirmoji pusė jie nei vieno neišmetė tritaškių ir spot-up situacijų. Tai, ta prasme, neįmetė. Mm-hmm. Turėjau menį, bet čia buvo nu, toks. Sutriko šiek tiek prieš presingą visoje, čia ir įsidėstimas buvo blogas ar kas? Koncentracija. Visiškai koncentracija, jeigu tu, ta prasme, tu turi du presbreikus, kuris yra vienas presbreikas prieš asmeninę gynybą, kitas yra prieš aikštės gynybą. Ir jeigu vieną kartą vienas žaidėjas nubėga kitur, kitą kartą kitas. Stresas taip, Rytas yra fiziška komanda, žaidžia tikrai kietai ant kontakto ribos ir matėm irgi ir Williamsas po krepšiu ten alkūnėm, ten daužė, teisėjai tą toleravo, davė tokį kietą žaidimą, nu, bet vėl. Negalima daryti, aš kaip sakau, gali klaidos atsirasti iš tokios kaip sisteminės, kad iš sistemos, ta prasme, kažką tai gerai paima, jie tau nukerta sistemoje kažką. Bet jeigu klaida yra, kad tu neįeini į sistemą, tai čia yra nu, koncentracija. Grįžtu prie klausimo dėl serijos su Žalgiriu. Kokios mintys, tarkim, Žalgiris dabar atrodo šiokia tokia krizė, išgyveno šiandien sunkiai. Utenoji, ar pažeidžiama Žalgiris, ar, sakau, galit bent vieną serijos mačą laimėti, aišku, gal kelia tikslą laimėti visą seriją? Aš manau, kad mes negalim sau kelti tikslų serijose, mes galim kelti tikslus tik tai sekančiose rungtynėse. Tai čia turim būti, jeigu būsim tokie, kokie buvom pirmoji pusė, kur padarė tokias, tos gal keturias tokias klaidas, tokias, na, psichologinės, galima sakyti, tokias, kur nesugebėjom du kartus baudų padaryti, vieną kartą padarėm tritaškio metimo metu, tai tokios, kur tokios tos psichologijos, kur tu esi pasiruošęs, tu privalai tą padaryti. Jeigu mes to taip žaisim, su tam keliom klaidom, tai vėl viskas priklausys jau nuo Žalgirio. Nes būkim biedni, bet teisingi, Žalgiris yra stipriausia komanda Lietuvoje, nepriklausomai, kad jie pradeda iš antros vietos.
Ir tikrai turi Lietuvos rinktinės žaidėjus, yra ir kitų šalių rinktinių žaidėjų, tai yra labai aukšto lygio krepšininkai, taip kad jie yra tikrai favoritai laimėti LKL ir niekas čia su to nepasiginčiais, tai, bet vėl, žaidžiama 5-5. Žinom, kad Neptūnui tai labai svarbios rungtynės, jie jas kaip į play-offus, mes nelabai, negalime pradėti taip rungtynių. Šiandien gavom gerą pamoką, ją mes panaudosim. Pradėjom su labai daug begalę tokių mentalinių klaidų, nežinau kaip lietuviškai. Gavom daug taškų iš paprasčiausiai iš skautinimo raporto. Tiesiog viskas buvo per pigiai, per minkštai ir aišku, po trijų kelnių mums prireikė trijų kelnių, kad mes suprastume, kaip žaist. Prisitaikytume ir žaistume savo krepšinį, šiandien to neužteko. Linkime sėkmės Neptūnui. Ir dar kartą pasikartosiu, labai gerai treniruojama komanda ir sėkmės jiems. Gal žaidėjai, kurie jūsų pagalvojo, kad jis tiek rungtynės nesvarbios ir dėl to ta koncentracija maksimaliai nebuvo? Tai yra toks sezono metas, kur paprasčiausiai mes negalim varžovom leisti 80% mest iš baudos aikštelės. Tai minutės bandėm taupyti, bandėm kažkiek nepervargti, nes play-offai jau čia už kelių dienų. Šitą mes padarėm, bet jo, mes daug kitų dalykų nepadarėm, čia įskaitant ir mane. Tai mes laimėm kartu, mes pralaimėm kartu. Čia nieko naujo aš nepasakysiu. Sakyt, daug dalykų nepadarėt, kokių dalykų konkrečiau. Iš žaidėjų ir iš trenerių pusės. Nu ir to, ir to, ir to. Žaidėjai skautinimo reportą turi geriau išmokti, įeiti su kito lygio fiziškumo treneriai, aišku, turi nuteikti tokios rungtynėse irgi, jos lemia mums ar nelemia, bet mes taip įeit negalim rungtynėse prieš Neptūną. Laukia būtent Alytaus Dzūkija atkrintamosiose, iš pažiūros toks lengvas kasnelis, kaip reikės užvesti vyrus, ar jie tiesiog supranta, kad atkrintamosiose jau tų jokų nebėra? Nėra tos emblemos lengvas, nelengvas, tai kuom skiriasi Neptūnas 7 vieta nuo 8 vietos, tai žino, čia irgi tas pats. Va, atėjom šiandien gal irgi to pačiu lengvas, nelengvas. Nevertinam taip varžovų. Paskutinės rungtynės Alytus žaidė labai gerai. Mes nuo jų pabėgom tik paskutinį kelinuką. Turėjom problemų su jų lyderiais, turėjom problemų su to pačiu skautinimo raportu. Ir nesustabdėm daug, kur jų tų vadinamų stipriųjų pusių. Ir paprasčiausiai turim pasiruošti sekmadieniui savo play-offams. Mes vis tiek dirbam taip sunkiai, kad turėtume tą namų pranašumą visose rungtynėse. Ir turėtume savo fanus, tikrai vienus geriausių. Ir stengsimės jiems atsidėkoti gerų žaidimų. Ir panaudodami šios dienos pamokas. Buvo šiandien praleidų rungtynės, aišku, gimė dukra, turbūt savaitgalį jau jį matysime. Tikrai taip. Jūsų mintis apie reguliarųjį sezoną ir pirmąją vietą buvo tik socialiniuose tinkluose, tai gal galite išplėsti, koks tai galbūt pasiekimas rytui ir kaip viską galime įvertinti? Nieko, tą dieną smagu buvo, bet žinot, krepšinis tai nėra futbolas, kur baigėsi viskas po reguliaraus sezono. Krepšinis to ir įdomesnis už futbolą, kad čia yra play-offai. Tai yra tai kas puošia šį sportą. Tikimės, kad žiūrovų dar daugiau bus arenose. Tiek mūsų, tiek varžovų. Ir nuo to visiems tik geriau. Komentaras, kad mes nusipelnėm tos pirmos vietos, nes jeigu pažiūrėtumėt į visą sezoną, pas mus nebuvo tokių labai daug rungtynių, kur mes labai stipriai atsilikinėtume ir paskui ten per vieną metimą ar po pratesimo kažkaip ištrauktume tas rungtynės. Manau, kad pakankamai, kai laimim, tai laimim užtikrintai, o tos tris pralaimėjimus, kur patyrėm, tai per vieną realiai metimą, o tą pralaimėjimą patį pirmą Utenai sezono pradžioj, ten mums buvo geras spyris į užpakalį, kuris privertė mūsų atsistot, pakilti ir tik tada pradėti sezoną. Ir jo labiau, kad prieš pagrindinius konkurentus laimėjom du kartus, pralaimėjom vieną.
Tai dėl to ir sakau, nusipelnėm šito, tikrai kovojam ne prieš to, ne to, ką mes gausim ar ketvirtfinalį ar pusfinalį, kovojam dėl to, kad turėtume savo faną lemiamose rungtynėse.